Architekto Felikso Vizbaro projektuotas Kauno centrinio pašto pastatas duris atvėrė 1932 metais. Jis laikomas vienu svarbiausių tarpukario modernizmo statinių Kaune. Tokių dalykų šiandien neįmanoma padaryti. Pačiupinėt reikia. Reikia įsimylėti. Šiandien valdžia su visuomenė diskutuoja dėl šio istorinio pastato, nes pastatas paštui tapo per didelę naštą. Visiems paštas rūpi, ne tiek paštas, o šitas pastatas, kad jis nesugriūtų, kad jis turėtų gerą šeimininką ir kad jis jame būtų tvarkomas. Lietuvos pašto valdyba pernai gruodį atšaukė Kauno ir Klaipėdos centrinių paštų pardavimą. Anot susisiekimo ministro taip siekiama, kad pastatai būtų išsaugoti visuomenės poreikiams. Taigi dabartiniu metu mes turime atrasti būdą, kaip tuos pastatus, ką juose bus, kokia bus jų paskirtis, kaip jie tarnau žmonėms. O tam visi žmonės suinteresuoti turėtų būti aktyvesni. Architektų rūmai susitikime pasiūlė sekti estų pavyzdžių ir šiame pastate įsteigti architektūros muziejų. Visiškai logiška yra, kad Lietuvos architektūra būtų transliuojama pasauliui iš vertingiausio pastato, kurį mes turime, nes tuomet yra sukuriama sinergija, kuomet ne tik muziejaus turinys, bet ir pats pastatas yra tarptautinės vertės, tarptautinės prabos. Architektų manimu, pats muziejus galėtų įsikurti 2000 kvadratinių metrų erdvėse, o dar 3000 kvadratinių metrų galėtų būti skirti komerciniai veiklai. Muziejų išlaikyti kasmet prireiktų apie 850 tūkstančių eurų. Toks kompleksinis pasiūlymas iš tikrųjų ir atrodo, kad yra pats tinkamiausias pastato pritaikymui, tik tais, na, natūralu, kaip kiekvieno sprendimo įgyvendinimui, didžiausias klausimas kyla dėl finansavimo lėšų ir poreikio. Susisiekimo ministro patarėjo manimu, prie pastato pritaikymų tektų prisidėti tiek savivaldybei, tiek kultūros ministerijai, taip pat lėšų turėtų skirti ir valstybės biudžetas. Antradienį susitikimas su visuomenė rengiamas ir dėl Klaipėdos centrinio pašto pastato ateities. Reporterė Nerija Kaulakienė, Kaunas.